Aš visai kitą Valdo veidą pamačiau. Aš galvoju, nu, va, čia bus tas jautrusis tėtis, kur ten, oi, vis man tai yra tau, gal ten vandenuko, gal ten, nu, tikėjausi to, bet man atrodo, moteris, nu, mes dalinai taip ten būnam tokios, kovoj tokia su kūnu ir savim, bet Valdas man labai padėjo iš tos vyriškos pusės, kad sudėliojo, kaip kada kvėpuoti, pasakė, tiesiog, nu, Racionalus protas, ką gydytojas suinstruktavo, aš turėjau užtikrinti, kad tai aš laikytųsi labai pacientė. ryškiai atsimenu, kad jo balsą šalia ir jo nurodymus, tada, kada va, iki gydytojos atėjimo, kaip aš ką turiu daryti ir aš iki dabar dar kartais pasakau, kaip gerai, kad tu buvai šalia ir, nu, aiškiai, pakankamai griežtai pasakė, kaip aš turiu elgtis.